laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labą dieną visiems laidos Mokslo langai klausytojams. Šiandien laidoje apžvelgsim net keletą visuomeniai ir mokslui aktualių temų. Pakalbėsim apie papildomosios ir alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymą, taip pat prisiminsim tarptautinę mokslinę praktinę konferenciją Farmacijos dabartis ir ateitis, kuri vyko lapkričio mėnesį, o laidos pabaigoje pakalbėsim apie augalus, su kuriais jau atliekami tyrimai ieškant COVID-19 ligos gydymo būdų augaliniais preparatais. Dabar su malonumu pristatau šiandieninės laidos svečią. Vytauto didžiojo universiteto gamtos mokslų fakulteto profesorė, botanikos sodo vyresnė mokslo darbuotoja, vaistinių ir prieskoninių augalų mokslo sektoriaus vedėja Ona Ragažinskienė. Labą dieną. Labą dieną. Šiais metais įsigaliojo papildomosios ir alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymas. Apie šį įstatymą ir Vytauto didžiojo universiteto mokslininkų indėlį kuriančiai įstatymą mes plačiai kalbėjom Liepos mėnesio laidoje. Bet turbūt buvo klausytojų, kurie negirdėjo tos laidos. Tai norėčiau, kad dabar trumpai pasakytumėt, ką reglamentavo šis įstatymas. Pagal Pasaulio sveikatos organizacijos politikos programą sveikata visiems 21 amžiuje buvo kūriamas papildomosios alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymas. Čia buvo atkreiptas dėmesys, kad ES valstybių vyriausybės yra atsakingos už bendradarbiavimą su mokslininkais, įvertinant jų reikšmę, gerinant visuomenės sveikatą, mažinant lėtinių ligų paplitimą ir nustatant sveikos gyvensenos būdus, ir būtent tuo pagrindu buvo sukurtas įstatymas, kuris Lietuvoje įsigaliojo nuo 2021 metų Liepos mėnesio. Reikia pabrėžti, kad iki 2020 metų Lietuvos teisės aktuose papildomoji ir alternatyvi medicina teisėkūros proceso metu buvo praplėsta iki papildomosios ir alternatyviosios sveikatos priežiūros politikos, ji nebuvo reglamentuota nei mokslinių, nei įstatyminių pagrindų. Buvo iškilę labai daug klausimų, problemų, todėl nuo 2014 metų buvo sudaroma ir praplečiama specialistų, mokslininkų, ekspertų konsultantų grupė, kuri dirbo su sveikatos apsaugos ministerijos specialistais ir parengė tą įstatymą. Tas įstatymas jau įgauna eigą ir tai yra tikrai labai gerai, kad tas įstatymas yra patvirtintas Seime prezidento ir jis įsigaliojęs. Jau praėjo beveik pusmetis nuo ilgus metus svarstyto, bet pagaliau priimto papildomosios ir alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymo. Apie šį įstatymą pastaruoju metu yra daug diskutuojama ir galima išgirsti įvairių nuomonių. Norėčiau, kad jūs pakomentuotumėt šio įstatymo privalumus ir trūkumus. Įstatymo iniciatorė Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerija tęsė ir vykdo kompleksinį tarp žinybinį ir tarp institucinį darbą, bendradarbiaudama su įvairių mokslo institucijų mokslininkais, ekspertais, specialistais, kurdami po įstatyminius teisės aktus, kurie leidžia pagrįsti ir padėti praktinius pamatus šio įstatymo įgyvendinimui. Reikia pabrėžti, kad šio įstatymo rėmuose yra sveikatos apsaugos ministro pasirašytas dokumentas, įsakymas, kuriuo yra patvirtinta papildomosios ir alternatyviosios sveikatos priežiūros plėtros komiteto sudėtis. Komitetą sudaro 15 asmenų, tai tikrai yra aukšto lygio profesionalai iš įvairių sričių. Taip pat yra paskelbti pavyzdiniai protokolai kiekvienai veiklos sričiai. Mano požiūriu, šis procesas vyksta
aišku, kyla įvairiausių diskusijų ir labai gerai, kad dalyvauja visuomenė, jinai mato ir teigiamas pusės, ir neigiamas pusės. Ir jeigu specialistai susiduria su kažkokiomis problemomis, kreiptis į Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministeriją, tam yra sudaryta plėtros komitetas, kuris tuos klausimus ir sprendžia ir peržiūri, kaip ir kitus teisinius dokumentus. Iš visų įteisintųjų praktikų gydymas augalais iki šiol tikriausiai daugumai yra vienas artimiausių. Tačiau teko skaityti fitoterapeutų nusiskundimus, kad net ir gavus fitoterapijos specialisto licenciją, dirbti bus beveik neįmanoma. Pavyzdžiui, jeigu pas fitoterapeutą atėjęs pacientas vartoja vaistus, tai leidimą jam taikyti fitoterapiją reikia gauti iš šeimos gydytojo. Taip išeina, kad lengvinti ligų sukeltus negalavimus fitoterapijos specialistai galės tik tiems, kurių ligų istorijose nėra išrašytų vaistų receptų. Jūs esat mokslininkė, atliekanti vaistinių ir prieskoninių augalų tyrimus. Ar sutinkat, kad fitoterapeutams būtų taikomi tokie griežti apribojimai? Gal atsakydama į jūsų klausimą, aš norėčiau pasidalinti Meksikos mokslininkų, kurie turi praktinę veiklą šioje srityje. Kaip tik 2017 metais dalyvaujant kongrese papildomosios alternatyviosios medicinos Meksikoje, mes buvom pakviesti į kliniką, kurioje yra teikiama eilė paslaugų, tame tarpe ir fitoterapija. Šią paslaugą teikia gydytojas, turintis bazinį gydytojo išsilavinimą. Po to jis yra baigęs fitoterapijos mokslus ir ne vienerius metus reikia pabrėžti. Po to jis yra stažavęsis ir dabar tas aukšto lygio specialistas studijuoja personalizuotą mediciną. Mane sudomino, kaip atsakingai žiūrima į fitoterapijos paslaugą. Pas mus visuomenė sensta ir dauguma pacientų turi gretutinių ligų. Jie vartoja sintetinius cheminius preparatus, o fitoterapeutas teikia taip pat cheminius augalinės kilmės vaistus. Ir vat būtina žinoti jų tarpusavio sąveiką, suderinamumą, kada, kaip vartoti, kokią formą vartoti. Būtent augalinės kilmės preparatai taikomi ir homeopatijos praktikoje yra. Tai yra idealus atvejis, jeigu gydytojas arba vaistininkas, kuris specializuojasi toliau fitoterapijoje, jis toliau tęsia tą mokslinę ir praktinę veiklą. Tai yra žinių simbiozė, kuri gali būti pritaikyta pacientui aukščiausių lygių. O kadangi mes tik tai pradedam to įstatymo įgyvendinimą, įdomu yra klausimus užduodančių fitoterapeutų bazinės išsilavinimas. Tai čia yra labai daug niuansų, norint atsakyti į jūsų pateiktą klausimą. Aš tik pasidalinau, kokia yra tarptautinė patirtis ir kokios yra atsakomybės, didelės atsakomybės. Laida Mokslo langai. Klausytojams primenu, kad šiandien laidoje dalyvauja Vytauto didžiojo universiteto gamtos mokslų fakulteto profesorė, botanikos sodo vyresnioji mokslo darbuotoja, vaistinių ir prieskoninių augalų mokslo sektoriaus vedėja Ona Ragažinskienė. Lapkričio 13 dieną įvyko Lietuvos farmacijos sąjungos 36-asis suvažiavimas ir tarptautinė mokslinė praktinė konferencija Farmacijos dabartis ir ateitis, kuri buvo skirta profesoriaus habilituoto daktaro Eduardo Tarasevičiaus atminimui. Jūs buvot viena iš konferencijos organizatorių ir pranešėjų. Noriu, kad pasidalintumėt savo mintimis ir įspūdžiais apie konferenciją. Šį renginį organizavo Lietuvos farmacijos sąjunga 36-ojo suvažiavimo tarptautinės mokslinės praktinės konferencijos veiklos tikslas buvo, kaip jūs jau minėjot, paminėti profesoriaus habilituoto daktaro Eduardo Tarasevičiaus, ilgamečio Lietuvos farmacijos sąjungos prezidento ir žurnalo Lietuvos farmacijos žinios vyriausiojo redaktoriaus gyvenimo ir mokslinės
praktinės bei visuomeninės veiklos pasiekimus ir šioje konferencijoje pristatyti Lietuvos bei užsienio mokslininkų pranešimus šiuolaikinės farmacijos politikos ir aktualijų klausimais. Džiugu, kad tai buvo viena iš pirmųjų realiai vykusių konferencijų, į kurią sugužėjo iš visos Lietuvos vaistininkai, jų tarpe buvo ir gydytojų, ir vaistininkų praktikų, mokslininkų, nemažas būrys buvo ir studentų. Džiugu pasakyti, kad tęsiant buvusio ilgamečio Lietuvos farmacijos žinių vyriausiojo redaktoriaus profesoriaus habilituoto daktaro Eduardo Tarasevičiaus žurnalo leidybinį darbą, jo garbei šiam renginiui per labai trumpą, neįmanomai padaryti laikotarpį mes išleidome Lietuvos farmacijos žinias, sudėdami nūdienos aktualijas. Konferencijoje pranešimus skaitė įvairių sričių specialistai. Politinį mokslinį pranešimą padarė Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos viceministras Aurimas Pečkauskas, kuris kaip tik ir yra atsakingas už farmacijos politikos ir strategijos formavimą. Jis pažymėjo besikeičiančiame šitame laikotarpį naujas planuojamas vaistininko išplėstinės veiklos paslaugas, minėjo apie naująją darbo grupę ministro įsakymų sudarytą, kurie intensyviai dirba ir savo rezultatus iki gruodžio 20 dienos turi pateikti. Taip pat skaityti pranešimai buvo ir Lietuvos sveikatos mokslų universiteto farmacijos fakulteto dekanės profesorės Ramūnės Morkūnienės, kuri pabrėžė šių dienų aktualijas nuo Pasaulio sveikatos organizacijos iškeltų 13 sveikatos sistemos iššūkių. Konferencijoje dalyjosi patirtimi Ukrainos mokslininkai, kurie kūrė svajonių vaistinę. Estijos mokslininkai turi tokį pilotinį projektą, tyrinėja vaistų vartojimo priežiūros paslaugą Estijos vaistinėse. Populiarus iš žydrųjų ekranų mokslininkas profesorius Mindaugas Tankūnas apžvelgė tą bendrąją COVID-19 pandemijos situaciją Lietuvoje ir pasaulyje. Labai įdomus pranešimas docento Vaido Skyriaus, kuris kaip tik analizavo farmacinių paslaugų įvairovės plėtrą Lietuvoje visuomenės vaistinėse. Palyginamąją charakteristiką pateikė, kaip tai yra vykdoma Europos atskirose valstybėse. Daugeliui sukėlė klausimų, jis yra ir vaistininkas kartu, ir gydytojas, tai Laimis Akramas, kuris kaip specialistas dirba COVID skyriuje priimamajame. Tai specialistas, kuris arčiausia sergančiųjų žmonių mato realią padėtį ir jis vat kaip tik dalinosi rekomendacijomis, kaip žmogus gali kiekvienas sau padėti ir nereikia laukti ligos, o reikia imtis ir prevencijos priemonių. Konferencijos dalyvis kaip visą laiką labai teigiamai, aktyviai nuteikė vaistininko magistro Aurimo Vėtrimo pranešimas, kokios vaistininko savybės padeda lengviau adaptuotis prie dabar atvykstančių pokyčių ir jis kaip mokymų vadovas, verslo konsultantas davė labai daug naudingų patarimų, kaip apsaugoti pačiam save nuo į vaistinę ateinančių žmonių bėdų, kad nepersiimti stresinę situaciją, nes kitaip tu pacientui tikrai negalėsi padėti. Toks tikrai labai ir įdomus, ir profesionalus, ir inovatyvus pranešimas. Žodžiu, taip sakyčiau, kad Lietuvos farmacijos sąjunga imasi lyderystės, vienyje Lietuvos farmacijos visuomenę, kviečia visas farmacijos bendruomenę
atstovaujančias organizacijas, sėsti prie bendro stalo, aiškintis problemas, skleisti tą informaciją viešojoje erdvėje apie vaistininko profesijos reikšmę, jo darbo ir teigiamų farmacinių paslaugų ypatingą svarbą visuomeniai, ypatingai dabar COVID pandemijos laikotarpiu. Kaip bebūtų, vaistininkas yra tas specialistas, kuris yra arčiausiai žmogaus. Kaip jau minėjom, mokslinė praktinė konferencija Farmacijos dabartis ir ateitis buvo skirta profesoriaus habilituoto daktaro Eduardo Tarasevičiaus atminimui. Profesorius Eduardas Tarasevičius nuo 1990 metų iki 2021, iki pat savo mirties, vadovavo Lietuvos farmacijos sąjungai ir buvo jos prezidentu. Su profesoriumi laidoje Mokslo langai kalbėjomės prieš du metus, kai buvo minimas pirmosios profesinės farmacijos draugijos įkūrimo 200 metų jubiliejus. Tada, kalbėdamas apie farmacijos draugijos tradicijų tęstinumą, profesorius didelį dėmesį skyrė vaistažolininkystei. Dabar visiems siūlau paklausyti, ką prieš du metus sakė profesorius. Ir mes čia kalbame ir su gerbiama profesorė Ragažinskinė, kad mums reikėtų atgaivinti iš tradicijos ir Lietuvą paversti vaistinių augalų auginimo lyderę, nes iš tikrųjų mes turime labai gražių prioritetų šitoje srityje. Mes turime seniausią šiame regione vaistažolių arbatų gamybos įmonę. Anksčiau vadinosi Švenčionių vaistažolių fabrikas, dabar kitaip vadinasi, bet toj pačioj vietoj yra ta įmonė, kurios produkcija, žinoma, buvo Sovietų Sąjungoje visose šalyse buvo nežinomos tos vaistažolės, kokybė jų aukšta ir šiuo metu jie gamina pagal modernias technologijas vaistažolių mišinius. Kitas toksai rodiklis, kad mes esam vaistažolių žinovai, rodo tai, kad čia Lietuvoje gyveno ir jau išėjo anapilin garsi vaistažolių specialistė, tai Eugenija Šimkūnaitė daktarė. Dar vienas dalykas, kaip rodo istoriniai duomenys, Vilnius buvo garsus vaistažolių turgais ir jie buvo organizuojami kaip tik Vilniaus universitete tam didžiajame kieme prieš Šventų Jonų bažnyčią per Jonis buvo organizuojami dideliai turgai, kur buvo parduodamos vaistažolės. Taigi mes turime tokių dalykų, kurie gali pretenduoti, kad Lietuvą mes pristatytume Europoje kaip vaistažolių šalį, kurioje yra senos tradicijos, kur šiuo metu tos tradicijos yra siejamos su mokslo pasiekimais ir darbai, kurie atliekami Vytauto Didžiojo universiteto botanikos sode, vaistinių augalų skyriuje, rodo, kad mes einame gilyn, mes einame į mokslinės platumas ir nagrinėjom vaistažolėse, kas yra naudinga, tai yra daroma šiuo metu aukštam profesinėme lygmenyje. O dabar, profesorė, noriu išgirsti jūsų nuomonę. Kadangi esat Lietuvos farmacijos sąjungos viceprezidentė, tai didelė planų ir darbų našta krenta ir ant jūsų pečių. Sakykit, ar tikrai Lietuva ateityje gali tapti vaistinių augalų auginimo lyderė? Tikrai mes turime unikalias ekologinės sąlygas, kur mes galėtumėm ir galime auginti. Ir džiugu, kad Lietuvoje vyksta šitas procesas ir mes, mokslininkai, dirbame su kaimo bendruomenėmis, kaip tokį geros veiklos pavyzdį galėčiau paminėti Panaros pilnų namų bendruomenę. Čia kaip tik ir yra tas sukurtas visas kompleksas vaistažolininkystės ir jis yra integruotas į tvarios aplinkos išsaugojimą ir naudojamas reabilitacijos procese, atstatant pacientus po sunkių priklausomybių, narkomanijos, alkoholizmo, nes būtent šiomis ligomis sergantiems žmonėm yra labai reikalinga darbo terapija. Vat būtent tuose laukose vaistinių augalų sodinimo, po to vaistinės žaliavos paruošų procesuose ir dalyvauja reabilitaciją atliekantis pacientai. Tai taip, kad Lietuvoje mes tą stebime ir vat priimtas ir patvirtintas, įsigaliojęs jau papildomosios alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymas, jis taipogi atveria kelius į kokybišką, saugę augalinių preparatų vartojimą. Tik aišku, reikalinga profesionalų sutarimas
tarpusavio bendradarbiavimas, kompleksinis, tarp institucinis, tarp disciplininis ir mes galim tikrai labai daug pasiekti. Laida Mokslo langai. Tęsiame pokalbį su Vytauto didžiojo universiteto gamtos mokslų fakulteto profesorė, botanikos sodo vyresnėje mokslo darbuotoja, vaistinių ir prieskoninių augalų mokslo sektoriaus vedėja Ona Ragažinskienė. Dabar pakalbėkim apie augalus, su kuriais jau atliekami tyrimai ieškant COVID-19 ligos gydymo būdų augaliniais preparatais. Kokie tai augalai ir kokiomis biologiškai aktyviomis medžiagomis jie pasižymė. Koronaviruso pandemijos laikotarpio pasaulyje, tame tarpe ir Lietuvoje, vykdoma prieš virusinių sveikatą gerinančių priemonių paieška. Ir didelis vaidmuo sprendžiant šią problemą tenka vaistiniams aromatiniams augalams. Norėčiau išskirti vaistinį, maistinį, dažinį, insekticidinį, dekoratyvų augalą, tai juoduogį šeivamedį, kurio pastaruoju metu vykdomi tiek vaisių, tiek žiedų biologiškai veikliųjų junginių įvairovės cheminių savybių tyrimai, ko pasekoje yra kuriami nauji augaliniai preparatai, maisto papildai, funkciniai ingredientai. Pirmiausia, reikia atkreipti dėmesį, kad augalas jau senai tyriamas pagal Europos farmakopėją, nurodoma vaistiniai žaliavai ruošti šeivamedžių žiedus, o pastaruoju metu vaisiai yra vertinami dėl labai unikalios biologiškai veikliųjų junginių sudėties, nes vaisiuose, žieduose, žievėje yra skirtingos biologiškai veikliosios medžiagos. Pirmą kartą 1550 metų prieš Kristų randami pirmieji įrašai, kad augalas buvo naudojamas medicininiams tikslams. Hipokratas aprašė šio augalo skausmą, mažinantį, odą gydantį, opas gydantį, diurezę skatinantį poveikius. Šeivamedis tai labai įdomus augalas, jis ir šventu augalu laikomas. Jam yra priskiriamos net magiškos galios. Senovės indėnų gentis ruošdavo arbatas iš šeivamedžių žiedų kaip prakaitavimą skatinančias, o žiedus naudojo kartu su vaisiais ir žievės mišinį ir jau tokios arbatos buvo skirtos iššaukti vėmimą, vidurių liuosavimui skatinti. Kaip matom, tradicijos įvairių šalių rodo, kad tas augalas žinomas labai plačiai ir visame pasaulyje. Nustatyta ir pastaruoju metu labai plačiai tyrinėjami šeivamedžių žiedų preparatai, kurie skatina diurezę, turi priešvirusinį poveikį ir ypatingai slopina herpes viruso dauginimasi, A ir B tipų gripo sukeliančių virusų dauginimasi. Klinikiniais tyrimais jau yra patvirtinta, kad šeivamedžių preparatai yra veiksmingi, slopinant įvairių padermių gripo virusų veiklą. Ir ypatingai tie preparatai rekomenduojami pradėti vartoti infekcijos pradžioje. Yra atlikti jau tyrimai su įrodymais, kad ligoniai, kurie pradeda vartoti gripo infekcijos pradžioje, daug greičiau pasveiksta ir ta ligos eiga yra daug lengvesnė. Pastaruoju metu labai yra plačiai analizuojama, kaip pritaikyti šio augalo vaistinę žaliavą ar atskiras biologiškai veikliųjų junginių frakcijas COVID ligos atveju, prevencijai ligos. Prieš 2 savaites teko dalyvauti kinų tradicinės medicinos geros praktikos mokslinių tyrimų asociacijos internetiniai mokslinėje konferencijoje ir dalyvavo mokslininkai iš visų kontinentų, yra vykdomi nuoseklus paieškos prieš COVID augalinių preparatų tyrimai. Kas įdomiausia, kad gaunasi analogiški tyrimų rezultatai, bet Europoje nėra patvirtinta, kad galima naudoti COVID prevencijai, gydymui, o po to atstatymui. O, kaip sakykim, Tailandas, Korėja,
asamblėja tai naudoja visose lygos stadijose. Rezoliucijoje buvo numatytas kreipimasis į Europos komisiją, į Europos vaistų agentūrą, kad kuo skubiau leisti įdiegti ir pagelbėti žmogui vat būtent tomis natūraliomis priemonėmis. Tai vat vienas iš kandidatų yra juoduogis šeivamedis ir atskiros augalo vaistinės žaliavos ir žiedai, ir vaisiai, ir žievė, bet reikia pažymėti, jeigu mes ruošiame arbatas patys, mes negalime nustatyti reikiamo biologiškai veikliųjų medžiagų kiekio. Ir preparatus naudojant yra nurodomos kontraindikacijos. Negalima vartoti nėščiosioms ir maitinančioms motinoms dėl duomenų trūkumo apie šių preparatų toksiškumą ir sukeliamus apsigimimus. Yra žmonės alergiški ir esant padidėjusiam jautrumui biologiškai veikliosio medžiagom, kaip tik ir reikalingas gydytojas, fitoterapeutas, kuris gali įvertinti, ar žmogus nėra alergiškas. Ir yra daug nepageidaujamų poveikių. Atsakykime, perteklinis žiedų vartojimas arba kad ir arbatoj per didelė dozuotė sukelia pykinimą, viduriavimą, vartojant preparatus ilgą laiko tarpą ir dideliais kiekiais gali sumažėti kalio kiekis organizme dėl vačių preparatų diuretinio poveikio. Ir dar vienas labai svarbus perspėjimas, kad juoduogių šeivamedžių lapuose, stiebuose, žievėje, sėklose ir nesubrenduosiuose vaisiuose kaupiasi cianidino glikozidai, kurie yra labai toksiški. Todėl ir reikia pasitarti su gydytoju, specialistu arba vaistininku. Ir dar kalbama pastaruoju metu apie juodgrūdžių sėklas. Lietuvoje juodgrūdės yra introdukuotas. Tyrimai vykdomi nuo 1980 metų ir juodgrūdžio sėklos yra vertinamos dėl riebalų rūgščių kaip linolo, oleino, palmitino, sterino ir oleino, be to yra didelis kalcio ir fosforo kiekis. Sėklose nustatyta iki 1,5% eterinio aliejaus. Pagrindiniai komponentai yra karvakrolis, karvonas, limonenas, na ir kiti. Daug yra terpenų, alkoholių, esterių ir labai didelis procentas, net iki 40, riebalinio aliejaus. Ir yra alkaloidų, tai reiškia stiprių farmakologinių poveikių pasižymintis dariniai iš žmogaus organizmą. Tai iš jų paminėtas nigelonas, nigelinas, jų aišku aptinkami pėdsakai, bet jie irgi yra labai svarbus komponentai. Juodgrūdžių sėklos naudojamos labai seniai kinų arabų medicinoje. Į Lietuvą jos įvežtos taipogi senai, nes mes žinome smargonių barankas. Tai vat būtent jos ir buvo apibarstamos ne aguonomis, bet juodgrūdžių sėklomis, nes turi labai tokį specifinį aromatą. O mokslinių požiūrių dabar, kaip tik yra iš sėklų išgaunami ekstraktai, nustatytas stiprus antioksidacinis poveikis, slopinantis kosulį poveikis ir svarbiausia, kad veikia gram teigiamas ir gram neigiamas bakterijas. O virusinių ligų atvejais yra labai svarbu ne tik nužudyti tuos virusus, bet ir neįsileisti bakterinės infekcijos, kuri ir duoda vat būtent tą lėtinę lygą, kaip priešbakterinis agentas ir yra vykdoma paieška biologiškai veikliųjų junginių, kurie galėtų būti naudojami va šitų negandų laikotarpiu. Pastaruoju metu vis dažniau yra kalbama dar apie vieną augalą, kurį rekomenduoja po sunkių infekcinių ligų atsistatymui organizmo. Bet čia jau turi būti tik tai vaistas, kur yra standartizuota veiklioji medžiaga. Tai yra rausvoji radiolė. Ji taipogi yra į sąrašą prieš covidinių preparatų paieškos įtraukta. Yra labai įdomi jos biologiškai veikliųjų junginių sudėtis.
rūšis. Čia fenoliniai alkoholiai yra, triozolis, vat ir jo glikozidas, radiolozidas, flavonoidai, dar eilė glikozidų, sacharidai ir eterinės aliejus. Nuo senų laikų radiolių ekstraktai yra žinomi ir naudojami kaip tonizuojanti ir stimuliuojanti priemonė neurozėms gydyti. Gražinti darbingumą po organizmo pervargimo, išsekimo ir vat ypatingai pastaruoju metu daug tyrimų yra daroma, aiškinamasis radiolių preparatų poveikis, kaip tie preparatai didina žmogaus organizmo atsparumą ekstremaliems veiksniams, tokiems kaip peršalimas, apsinuodijimai, įvairios kilmės stresai, kuriuos mes kiekvienas patiriam kiekvieną dieną. Va būtent šitie preparatai yra skiriami organizmo jėgoms atstatyti po sunkių lėtinių ligų. Ir būtina pasakyti, kad tie preparatai turi gydymo trukmę, neilgiau 10-20 dienų. Tai aišku, jų gydytojas tą ir nurodys. Taip pat reikia pasakyti, kad radiolių preparatai turi ir kontraindikacijas. Nevartojami sergant drugio liga, hipertonija, nemiga, esant galvos skausmams. Tie dalykai yra aptariami būtent su specialistų gydytoju. Tikrai nesuklysiu pasakydama, kad visi žmonės nori būti sveiki ir jaustis gerai. Žinau, kad jūs esat sveikos gyvensenos mokslo žinių skleidėja. Ką palinkėtumėt ir kokią žinią pasiūstumėt visiems radio klausytojams? Tikrai šiuo sudėtingu COVID pandemijos laikotarpiu leiskite palinkėti ištvermės, išminties, ramybės ir gyventi tikrą gyvenimą, gyventi gyvenimą, nes nežinom, kada mes išeisim. Klausytojam noriu linkėti, kad kreipti kuo daugiau dėmesio į gyvenimo būdą, kurį apima ir teisingas miegas, apie kurį daug šnekama, ir aktyvus judėjimas, kokybiškas maistas, aišku, ligų prevencijai, naudoti vaistažolių kvapnes, sveikatą, nešančias arbatas, ir galvoti apie ateinantį pavasarį ir įsikurti mini vaistažolių prieskonių sodelius. O čia jau yra sodo terapija. Ir jūs vykdydami tą terapiją lauke mažinsit streso lygį, gerinsit fizinę ir dvasios sveikatą. Tai bus puikių emocijų šaltinis. Visiems linkiu stiprios sveikatos, geros nuotaikos, žengiant į šviesas šventas kalėdas ir naujuosius kūrybingus sveikatą nešančius metus. O jums, mokslo langai, laidos redaktoriai, linkiu, kad jūsų laida ilgai klestėtų ir skleistų tą teisingą informaciją Lietuvos visuomeniai. Ačiū labai už palinkėjimus, ačiū labai už pokalbį, už dalyvavimą laidoje, už pasidalintą žinias ir išmintį. Linkiu jums sėkmės, kantrybės, entuziazmo ir žinoma energijos vykdant mokslinę veiklą. O klausytojams sakau nuo širdų ačiū už ištikimybę klausantis laidos mokslo langai. Visiems linkiu šiltų, jaukių, ramių šventų kalėdų. Laidą parengė ir vedė Audra Povlaitytė. Būkit sveiki, laimingi, sudie. Mes visi esame už atvirą mokslo pasaulį, todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, miegam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Laida Mokslo langai.